Sveiki visi. Šiandien laida Tylioji lyderystė lankosi Gudlaukio kaime, šalia nuostabaus Gudlaukio ąžuolo, kurio nesimato dėl to, kad aplinkui yra nuostabus Nerijaus darbai. Šiandienos mano pašnekovas yra Nerijus Alšauskas. Tai Nerijau, kaip tau atrodo? Kodėl esi pakviestas į mūsų laidą? Nu, nežinau, iš tikrųjų, gal ne mano čia nuopelns yra, gal galiu tik spėlioti, kad čia gal seniūns prisidėjo, seniūnėje kažkiek rekomendavo, neįsivaizduoju. Net nežinau, ar aš galėčiau tokioj laidoj dar kaip lyderystė dalyvauti, nes, nu, kaip ir dar nelaikau savęs labai tokiu dideliu lyderiu, kad galėčiau čia reikštis taip. Tai dirbate jūs, ar ne, ir kaltas, sakėt, vadinasi, tas daiktas? Šiaip, jeigu įrankius, nu vis tiek naudojam įrankius, ar ne, tai pagrindinis įrankis yra benzininis pjūklas. Man aišku, pradėjau, tai ir tikrai? Su kaltais daugiau, nu pagrindinis, jis nėra kad vienintelis. Aha. Naudojam yra ir kaltai, ir tos šlifavimo mašinos, ir taip toliau. Ir ta šiuolaikinė technika ir akiniai respiratoriai kaip ir nesenoji drožyba, kaip kad kai kurie kolegas sako, nu, kažkaip lygint sako, tai gal ne visai tu čia drožėjas, esi, žinai, sako, dirbi su pjūklu, kaip ir jau naujas technologijas čia taip toliau. Ne, naudoju viską, kai sako, neužsimerkiu ir į naujoves kažkokius, kažką naują, jeigu pamatai, kodėl neišbandžiusi ten įrankių ar dar kažką. Tai be abejo, jeigu yra įrankiai, jis reikia naudoti. Ne, taip, ir jie palengvina, pagreitina patį procesą, tu greičiau gali pasiekti tą rezultatą kitas iki. O koksai galbūt buvo pirmas toksai paskatinimas, ar ne, imti tą įrankį ir bandyti su tuo medžio, nu, tai kaip tai bebūtų, medžio gabalas, ar ne, malka, rastas, nu, imti ir kurti grožį? Čia gal taip, kad vienintelis tas moments, kad rasta, gal ne visai tai buvo. Ėjimas į tai gal vis tiek buvo ir tas bandyms išmokti, irgi, jau čia irgi apie vaikystę kalbam, apie mokyklinį amžių, išmokti piešti, ar ne, aš nemokėjau nei piešti, nu, nebuvo pas manęs to dalykai, ir aš kažkaip, buvo, vat, bendramžių tokių, kurie tikrai turėjo tą savybę ir mokėdavo, nu, su nedideliu prisilietimu jie padarydavo gražų piešinuką, tarkim, ir man kažkaip, vat, visada mąstydavo ir bandydavau išmokti piešti, ar ne, ir kol galiausiai įsiaiškinau tokį dalyką, kad ne piešti, nuo ko reik supratims, ir pirmiausia reik pamatyti. Jeigu tu pamatai, tada automatiškai gaunas, jeigu tu nematai vienaip, tada visada sakau, žiūrėjimą kampą reik perjungti kitaip, ir vis tiek, tu kitaip vėl pamatai, ar ne. Tai visi dalykai slypi tavy greičiausiai. Nu, aš tokią išvadą padariau, žinai. Tai mūza gyvuoja turbūt irgi, ar ne? Nesvarbu, kokios rūšės menininkas esi, bet mūzas visada reikia šalia. Kiekvienam darbui tu visada ieškai priežasties, tos būsenas, kokią tu nori ją darydams, nu, kad žmogus žiūrėdams ir tu pats kokie išgyveni, kažkiek persiduoda. Esu girdėjęs atgarsių, kad būtent žmonių atsiliepimai yra ne į regimą, o į tą, ką tu išjauti, jeigu jau sudėtingesnis darbs. Ar ne, ir atsiliepimai kartais būtent į tą, nu, tašką, kad sako, vat, ką tu ten padarėjai, kad ten taip jaučias kažkas, ar ne. Nu. O kas tada jūs įkvepia? Vat, jeigu reikalinga, ar ne, ta mūza ir ta vizija, tai kas dažniausiai jūs įkvėpia, arba kur ieško to įkvėpimo, gal kažkur tai? Nu, sunku yra labai taip, šiaip nėra kažkoks vienintelis dalykas. Nu, aišku, galėtum sakyti, kai kuriuos dalykus darant, šeima yra ar ne kažkoks dalykas. Vėl kai ką darant, vis tiek tu tos medžiagos paieškai. Kartais net būna, va, tarkim, darbą darai kažkokį ir iki tol, pavyzdžiui, toj srity tu nieką nežinojai, ar ne, apie, nu, taip. Kokia tai tema bus to darbą. Ir tu būni kartais prieš pasidomėti, tu būni kažkur, kai tą patį YouTube panaudoji, pasižiūri informaciją. Aha, ką ten būtent, kažkokia istorija, gal net kažkokie padavimai, ar ne. Ir kai tą darbą pradedi daryti, tuo momentu, kai tu jį pradėjai, tu to dar nežinojai, o jau kai tu darai, jau būni sukaupęs kažkokį tą informacinį bagažą. Nu, ir tai automatiškai paskui naudingai yra. Kartais iš jokios, sakau, daug temų, kai paėmė, automatiškai tu privers būni išmokti daug ką.
Nes, nu taip gaunas, tu negali daryti nepagalvojęs, nepasiruošęs. Ir... Dažniausiai prisimenam gerus dalykus ir tokius blogus dalykus. Ar yra kažkas tokio, kas labiausiai strigia vat, iš tų tokių gerų dalykų ir iš blogų? Nu, aš šiaip visada sakau, jeigu jau aš dirbu, reiškia pas manęs viskas viduj gerai. Nes jeigu aš labai nelaimings, ar ten kažkas su manim daros, ar ten būna, jau aš tada nedirbu. Tai nepavyksta mane, dirbti, ar ne? Nu, tiesiog nelepu per savį ir žinau, kad tai yra beprasmis dalykas. Aš geriau vat, pasiimu ar ten pasivaikštau ar kažką tai tokia. Nes visi, jeigu jau aš dirbu kažką, aš pirmiausia žiūriu, kaip aš nusiteikęs. Aš turiu būti geros nuotaikas. Nu, čia gerai jaustis. Tada taip. Automatiškai visa kita pasidaro lengva ir nuotaika gerai. Ir... Aišku, yra buvę visko ir tų darbų tokių, kur ten esi įsprausti į laiką. Jau kartais būna viskas. Ir tada nori, nenori, žinai, jau kad tada... turi sukurti. Ar... Yra įsipareigojams ir, aišku, pasilieki kažkiek rezervą ten, nebūni, kad tai paklai, bet būna, būna. Būna, kad prabundi vieną rytą ir sakai, šiandien baigėsi terminas, reik pabaigti. Ne, yra toks įstrigęs viens, nu, aišku, ten nedidelis darbs buvo, amatų centre berods, jo, pakvieti ten pirmininkį, ar kaip ten vadinas, ir šitą sako, gal ką nors ten padrožinėtum, žinai, vietoj žmonės ein, viską, žinai, tas greit pjovims, greit drožiams. Nu gerai, sakau. Ir aš kažkaip nuvažiuoju, sakau, ten kažkokį kelmuką, sako, turim. Sakau, nuvažiuoju, sakau, nu ir kiek čia tas laiko renginys bus? 20 minučių. Aš iš karto, taip, žinai, nu, skulptūra nedidelė jinai te buvo tokia. Iš karto stop juosta, kad jau žmonės labai artinėtų ir taip paėjęs iš šono, tai iki renginio pradžios, nu, vien su savim pabūti, susidėlioti tuos, kaip sakau, taip. Susikalibruoti, ar ne? Nu, ir tada, o čia tai jau tokia viens iš prisiminimų, kad stresa buvo pradžioje labai... Iššūkis, ar ne? Nu, aš taip sakau, nu, 2 valandas, 3 valandas, nu, gali ten atsipalaiduodam, tai tik darbs malonumą teikti, ar amparam. Už šičia ir dabar gavos taip, kad 20 minučių, tai man, nu, tas toks... Bet iššūkis pavyko. Nu, pavyko, pavyko. Ten gan neblogai ten žiūrėjo, sakam, sukas. Bet vat pasiruošimai pareikalavo labai daug. O kokį dar iššūkį yra tekę turėti arba su kokiais susidurti? Pačius iššūkius aš dažnai mėgstu pats savo. Susigalvoju kažką. Nu, tarkim, kažko nedarau ir kažkas labai sudėtinga. Nu, kodėl nepabandžius? Nu, ten įvairių tų variantų. Nuo sudėtingumą paėmus, laiką klausimą irgi kitas iki yra. Nu, tu į kažkokį laiką įsispręsti. Tu turi labai susitelkti, susikoncentruoti. Bet čia tuos mažas pergalės pačiam prieš savi patį gal tokias. Nu, taip. Augina kaip asmenybė. Jo, ne? Turbūt, nežinau. Nu, bet aš kartais va taip susigalvoju. Tiesiog, nu, va reik padaryti kažką, tai noris. Ir išbandai, tarkim. Aišku, aš neatsimenu ten, tarkim, kažkokių ten rekordinių dalykų, aš suvestinių nedarai, bet tiesiog ta patirtis visada liek viduj ir nemanau, kai jinai prapuol, nebūtina ten kažkur užrašyti, būt didelis sąrašai. O kaip jaunoji karta, ar pats sulauki daug atsiliepimų, ar galbūt prašymų pamokinti, ar ne, pamentoriauti, ar jaunoji karta nesidomi būtent šitais dalykais? Iš tikrųjų, tai jaunoji karta gal duomis. Taip, kad, nu, kas liečia mokytojavimą, tai gal mokytojauti irgi reikėtų pasimokyti, nes aš gal nelabai... Nu, aš kartais sakau, nu, jaunimui gal, kaip tas žodis su mokytojavimu suprantams, ar ne, ten kažkur sąsavinį atsiskleidė, kažką pieši. Bet gal daugiau, mano mokytojams greičiausiai būtų daugiau kalbėjams ir bandyms liesti tokias temas, nu, kažką, ne, nu, tarkim, kosmosą, kažkas tokia, kad žmogus pradėtų kažkaip mąstyti kitaip, kad įmąstymą reiškia. O paskui tie visi dalykai, kaip dažniausiai, kai vaikui parodai, ten yra techniniai, jie yra tik tai, nu, skaitau, nesvarbiausi. Techniniai, jie, nu, aišku, yra, juos irgi reikia išmokti valdyti, bet svarbiausiai supratimą tą keitims. Gerai supratau. Pasak tavęs, mokytojas, ar ne, tai yra tas žmogus, kuris padeda išmokti mąstyti. Nu, mano toks supratims. Aš iš tikrųjų bijau ką sakyti, nes... Tai gal ir lyderis yra
tas pats žmogus, kuris veda mus į mąstymą. Ko gera, gal ir taip turėtų būti. Čia mano tokia pamąstymų nuomonė. Aš nežinau, aš ir tu gal kitaip kalbėsiu, nes aš kiekvieną dieną vis kažką atrandu naują. Tai... O kaip pačio šeima? Kaip vaikai, kadangi tikrai labai labai graži šeima, net trys vaikučiai, tai kaip jie į tavo veiklą reaguoja ir ar kartais prisideda ir kažkom padeda, palaiko? Kad prisideda, tai šeima prisideda, nes aš visada, kai kokį darbą padarai, ar ne, yra mažiausia dukra yra 6 metai, nu, vyriausia yra 18, sūnus yra 16 metų. Tai šiaip būn pagal situaciją, jeigu jau pasitaika mažoje, ir ką tu matai, sakau, bet jau nesakau, nu, kad toks... Nesakai, ką darai? Nesakau, ką darau, ką tu matai, žinai. Nu, žmona irgi pasikviečiu kartais, šiaip beveik visi darbai tos kritikas gaunu. Tai yra šiaip geriausia, nes jie, nu, vėl iš kitą tašką žiūrint, nes aš ten pats vien savį nugrimzdęs, aš ten galiu gal visai kitaip matyti, žinai, ir galbūt į bėdą, o šitą, o dėl, ar jie kiekvieną, aš galvoju, kad vaikam, manat, jau yra kasdienybė, jiem gal keista, kad būtų keista, kad aš nedaryčiau, bet jiem kasdienybė, jie matė tiek tų visokių babaužių ir taip toliau, kad, nu, jų nelabai gal ir nustebins jau. Jiem nėra gal taip įdomu, o dėl... Tai didžiausia kritika yra šeima, ar ne? Jo, iš tikrųjų, bet jie man padeda, nes kad biški prilaika į tą, kad aš per daug neprisifantazuočiau, nes greičiausiai gali irgi visko... Padeda likti rėmose. Jo, ko gero, aš aišku, ten sureaguoju į jų tą kritiką kartais, jeigu jau neprašyta jinai būn kažkaip biški, bet supranti, kad tas yra gerai, nes nu, vis tiek... Pašalinė akis ar iš šalies akis yra gerai, nes dirbam visą šeimą, reiškia. Grįžkim prie tos lyderystės ir prie to seniūno. Ką tokio darai, kad vat, bendruomenė tave mato? Be to, kad darai gražius darbus, ar ne, tai kas yra dar, kodėl jie tave mato ir kodėl jie tave laiko lyderį? Nu, vienas dalykas, aš keliu šitam krašte daug triukšmą su benzininiu pjūklu, tai visi priversti matyti, jie visi girdi. Ir vis tiek yra regioninis parks ir gal pravažiuoja ir tu turistų, vis tiek kas ten toks saka, žinai. O šita, o dėl to matymą, aš nežinau, nu, gal tiesiog paprasčiausiai. Tiesiog žina, kad aš dirbu savo darbą, jie su manim, nu... Jiem, aišku, ten keli darbai irgi yra padaryta, bet nu, tiesiog gal jiem, kaip sakant, kad gyvenu savo tą gyvenimą tokį, kur nestandartinį, galima taip įvardyti, ar ne, tokį kitokį gyvenimą. Gal dėl to ir esi žmogus labiau pastebi. Nu, turbūt, gal, aš nežinau, čia jų reikėtų paklausti iš tikrųjų. Žinau, kad vaikučiai gali drąsiai pas patį kreiptis ir priemi ir parodai ir pamokini, ar ne, kaip daryti. Šiaip jo, pamokinčiau, aš tik bijau vaikučių invazijas labai daug, kad būtų, nes aš paskui, aš labai auklė nesu labai gera, tai nežinau, nu nebent... Nu, tai žiūrovai tegul nesuveža čia savo vaikų. Jo, nes iš tikrųjų, jo, nes Lietuva nedidelė ir iš tikrųjų žmonės iš visos Lietuvos kartais atvažiuoja prie to ąžuolą, tai jūs įsivaizduojat, aš nebeturėsiu kada dirbti, jau reiks. Ąžuolų bus maža. Ąžuolų maža bus. O šiaip iš tikrųjų apsilanka vaikučiai, kodėl? Ko gera, ta auditorija, reiškia, tie maži dar, vat, besimokantis gyvenimą, ar ne, jiem gal kažkuriam liks kažkas, ar ne, kažkoks įspūdis, gal kažkaip ir man kažkada, ar ne, tarkim, iš tų laikų kažkokies, ten nedaug tų detalių, ten nebuvo taip, kad iš vien, bet ot, vienas iki kitas iki pamatai, ir lika tavo atminty kažkas tokia, kas paskui mat, ir įtakoja va tą tokį pasirinkimus, ar. Tai vat kaip tik čia ir yra tai, ką norėjau pabaigai paprašyti, kadangi kaip tai bebūtų, kad mūsų senelis, kad mūsų prosenelis buvo dailidė, visiems tai yra įprasta ir nieko naujo, bet yra to šiuolaikinės technologijos, ar ne, ir tas šiuolaikinis tautodalininkas. Tai vat galbūt pabaigai vat mūsų žiūrovams ir galėtumėt paskirti, ar ne, kažkokį tai palinkėjimą ar galbūt kvietimą, kad jie išbandytų
ir pabandytų prisiliesti prie to, dėl to, kad tai iš to atėjo mūsų šaknis ir galbūt paskatinti tą jaunimą daugiau dėmesio šitą kitokią meno rūšį, ar ne, atkreipti dėmesį. Nu, čia nebūtina, kad tarkim į drožybą. Čia galima, čia sritis yra, čia ko gero beribiai dalykai, čia daug sričių apima. Gal, aišku, pirms dalyks, ką gal įsiklausyti į savi patį, ar ne? Nes vis tiek, bet koks darbs, jeigu tu labai gilinies, irgi prasideda nuo to, kiek tu, nuo tavo supratimo, mes kartais turim vidų įsianalizuoti, kaip, kas mes esam, kodėl, ką mes galim, ko mums reikia, kas mes, bent jau man taip atrodo šitą. Tai ir žmonėm turbūt, kad gal ne visada dėmesį reikia sutelkti į išorę, bet nepamiršti reikia visada savęs. Nu, čia toliau, nežinau, net kaip išpasakot. Pilnas vidus, viskas yra gerai, aš matau, kad pats pilną vidų turi ir tikrai ne visada išeina viską išsakyti. Jo, yra sudėtingiausia, bet ir va kitam patarti, kartais žmogus bandydams kažką, išreikalauti iš kažko, tai iš aplinkos pamirštis savy, pasižiūrėti į savi, kad gal nuo ten pradėti kažką ir tada vyks daug sklandžiau visi dalykai. Tarkim, ar tu drožyba, ar tu, bet kokią amatą, nuo to vidinę aš gal pradėti, ar ne? Nežinau, čia mano tokia tik tai. Tobula, Nerijau, tikrai labai labai ačiū. Ir manau, kad iš tikrųjų galime pabaigti savo laidą dėl to, kad užbaigimas yra labai gražus. Tai yra palinkėjimas, kad kiekvienas rastumėm savo aš, tą savo vidinį aš. Ir turbūt nebijoti to parodyti ir pakeisti to savo gyvenimo, ar ne, kaip pats tą ir padarėjai žengęs tą žingsnį. Kartais net kardinaliai žmogus būni privers, nes ir dažniausiai, jeigu būni, kaip sakau, ištikim savo kažkokiom idėjom, dažniausiai neapsirinki keisdams, turbūt. Ačiū tau labai, Nerijau, ir tikrai esi puikus lyderystės pavyzdys ir svarbiausia išlikti ištikimam savo.